Aš manau, kad... Ką turėjau omenyje? Ar jūs negalvojate? Aš manau, kad tokių dalykų iš vis negalima. Aš iš viso nesuprantu. Iš viso, nu tikrai ne. Ką turėjau omenyje? Aš ne prieš juos, bet... Sveiki visi Start FM radijo klausytojai, su jumis universiteto LGBT grupė ir laida Aš ne prieš juos, bet... Šiandien mūsų studijoje svečiuojasi Gender Wrongs komandos narės Sigita Mykolaitytė ir Jūratė Juškaitė. Sveiki. Labas. Labas. Gender Wrongs buvo įkurta 2009 metais. Per 10 metų joje žaidė daugiau nei 100 įvairaus pajėgumo žaidėjų. 2015 metais buvo suorganizuotas pirmasis Gender Wrongs vakarėlis. Ilgainiui šį pavadinimą perėmė ir pati komanda. Kaip jie patys teigia, jeigu gali būti human rights, taip pat gali būti ir gender wrongs, lygiavertis, šiuolaikiškas ir šmikštus požiūris į lyčių stereotipus. Taip, tai kaip Ada ir minėjo, Gender Wrongs komanda buvo įkurta 2009 metų rudenį ir iki tol, kai tik susikūrė, ji buvo pavadinta LGBT sporto mėgėjų klubu, tai kaip vis dėlto gimė tas Gender Wrongs komandos pavadinimas ir šį klausimą mus uždavė mūsų Instagramo sekėja Bijau Bijau. Aš galiu atsakyti, puikiai atsimenu. Gimė begimdymo žodžiu. Bet su gimdymu susiję. Su gender susiję. Tai vienas iš vakarėlių, kurie irgi prieš tai dar nesivadindavo Gender Wrongs, gavo tokį pavadinimą, vieno vakaro tema, ir nuo ko ir prasidėjo. Prasidėjo ir vakarėlių toks pavadinimas, ir po to perėmė ir krepšinio komanda šį pavadinimą, nes panašus ir kolektyvas nuolat, manau, ir atspindi apie ką mes ir už ką mes. Kas sudaro jūsų komandą? Ar joje yra ir LGBT bendruomeniai priklausančių žmonių? Ar yra, kurie priklauso LGBT, tačiau dar nėra kaip ir išėję iš spintos? Arba dar nežino, kad yra LGBT, bet kažkur mintise audžia mintį. Ne, iš tikrųjų, komandoje turbūt nuo pat įkūrimo pradžios žaidė arba kažkaip ten figuravo, fotografavo arba kažkaip aktyvistiškai prisidėjo žmonės, kurie nebūtinai priklauso bendruomeniai. Todėl, kai mes kalbam apie komandą, dažnai naudojam terminą queer. Tam, kad mes neliktumėm tose terminuose, ar ne, tokiose stabiliuose identitetuose, kad ten turi būti lesbietės arba biseksualios arba translytės. Arba ten, nežinau, dar mes galim sugalvoti net daug terminų, kurie atspindi labiau šiuolaikinius identitetus, bet kad mes atspindėtumėm didelį patirčių spektrą, ta prasme, kad žmonės galbūt politiškai jaučiasi, ne, šitos bendruomenės narys, bet mes netikrinam, ne, su kuo kas miega. Ir labai svarbu, kad yra turbūt ir keletas žmonių, kurie ateina tokios su labai aiškia idėja, kad joms patinka žaisti krepšinį, joms patinka sekmaniniais galbūt padeginti šiek tiek kalorijų, atsigauti prieš prasidedančią darbo savaitę ir joms taip pat svarbu yra palaikyti šią bendruomenę. Priešiškai nusiteikusiu irgi dar nematė. O kaip jūs pačios ir kada atsidūrėte komandoje? Tai kokia buvo jūsų istorija? Kaip išsijungėte? Tai nuo įkūrimo pradėkim. Matai, aš, žinai, aš esu istoriko dukra, tai tas naratyvo pasakojimas man labai yra priimtinas, bet ir bijau, kad įsivažiuosiu per daug, bet jeigu taip trumpai, tai 2009 metais, tais metais dar, kai jie buvo gudus, kai žmonės slėpėsi, kai nebuvo interneto, ne, internetas buvo. Lietuvos gėjų lyga organizavo susitikimų ciklą, kuriuose būdavo aptariami įvairūs klausimai. Jos organizavo tokia Vilma Gabrieliūtė. Ir vienas iš klausimų buvo, kaip burti LGBT bendruomenę per sportinį kažkokį aktyvizmą. Ar ne? Kad sportas yra tiesiog dalykas, kuris sujungia skirtingų išsilavinimų, skirtingų klasių, skirtingos patirties, ta prasme, krepšinė iš principo, nu, plus minus Lietuva, ar ne, tai nėra toks stiprus klasinis dalykas, kaip kažkur kitur galėtų būti. Ir tada kilo idėja, kad davai tada pažaidžiam. Aš, pavyzdžiui, mokyklai buvau žaidus, buvo kelios kitos, kurios irgi buvo žaidusios,
grįžom tada į krepšinio aikštelę ir pasirodė, kad visai faina ten šankūniam pasidarbuoti ir pasistumdyti ir pabandyti pataikyti. Ir šitas... Čia jau apie save. Jo, ir šitas reikalas išliko. Kažkaip ten buvo ir kitų idėjų, kad galbūt čia futbolo kažkokia komanda, kad čia ten buvo ir vaikinų, kurie kažką galvojo, kažką krapštytis, bet jie kažkaip neišsikrapštė ir tas reikalas neprigijo. O surprise, surprise, vyrų krepšinio šalyje egzistuoja moterų plus minus, ar ne, krepšinio komanda šitos bendruomenės, ne vyrų. Tai aš tada buvau ir paskui po kurio laiko 3 metam buvau išvažiavusi į Ameriką gyvent ir kai grįžau, jį vis dar buvau. Taip, buvo Sigita. Aš su įkūrimu neturiu nieko bendra ir su ta bendruomenė dar neturėjau tais metais turbūt nieko bendra. Bet grįžau iš Anglijos jau turėdama šitą bendro su bendruomenė, bet dar su šia krepšinio komanda nieko. Tai va, ir susitikau savo seną gerą draugę, kuri pasirodo irgi jau priklauso bendruomeniai. Ir išsišnekėjom, ir jinai man sako, Siga, tu būtinai turi atvaryti pažaisti kašį. Nu, jinai žinojo, aš daug metų žaidus krepšinį, tai lengva mane tenai kviesti. Jinai šiaip norėjo turbūt įvesti mane į bendruomenę labiau, negu kad aš tą krepšinį pažaisčiau. Nu, ir aš ėjau, kokią pusę metų ėjau, nu, sekmadienis man nebuvo taip patogu, ir atėjau, čia buvo gal kokie 13 metai. Pavyko man pagaliau ateiti, tai kai atėjau, tai neišėjau ilgai, kol vėl dėl atsinaujinusių kai kurių traumų ir dėl kai kurių naujų, prieš koks, ką žinau, 3 metus jau mečiau. Bet mečiau tik tai treniruotės. Tiesa, dar šią vasarą turnyrą sudalyvavau. Ai, ne, jūra, tu kaip prisimenu. Tai mes ar turim Sigitai asmeniškai klausimą iš Pamėnkalnis. Ar mylimoji krepšinio komandos narė Sigita įmeta daug tritaškių? Tai kaip ir sakiau, dabar nebežaidžiu. Aš jų labai daug nemesdavau, kiek mesdavau, gal procentaliai kokie 30% įkrisdavau, neprisimenu gerai. Galiu ir geriau, reikia treniruotis. Kaip žmonės reaguoja jūsų komandą, arba kaip reaguoja priešininkų žaidėjai į tokį netikėtą komandos pasirinkimą? Tai kad... Kokie priešininkai? Ne, mes esam žaidusios Rygoje, tai ten buvo, aš nežinau, ar ten buvo queer ar LGBT komanda, kaip tokia ten, nežinau, žmonės atrodo įvairius gyvenimus gyvenantis. Man tai atrodė. Nežinau, mano geidaras prastesnis. Matys. Aš bandau nebeprezumuoti, nes paprastai nepataikau, tai... Čia skaudi patirtis, aš kur kalbu. Tai mes gal turbūt nesam žaidusios, pavyzdžiui, nežaidėm ar ne, ten kažkokio Lietuvos, ten moterų krepšinio lygoje, sakykime, ten Akvilė tokia yra dar kažkas ten. Ta prasme, mes niekada į šitą nėjom, komandos tikslas yra burti bendruomenę. Tai reiškia, kad ateina ar ne ten, pas mus buvo tokia Italija, kur yra meno kuratorė iš Italijos ir gyveno ten kiek pusmetį ir metus. Vilniuje. Tai gal ir metus, ja, man atrodo nemažai. Ja. Buvo išvykus, vėl grįžo. Jo, ja, Marija. Ir tai buvo žmogus, kuri tikrai, aš taip neperdėsiu sakydama, kad krepšinio kamalio prieš tai savo gyvenime nėra laikiusi. Ir kai jie ateido, buvo žiauriai jokinga, ta prasme, stengiamės komandą įvesti kultūrą, kad mes palaikomo nesijokiam, ar ne. Bet buvo sunku sulaikyti juoką. Ir ta Marija, suprantat, į metus atlankė, jį pasidarė žvėris, prasistumdavo, mesdavo, pataikydavo. Ir čia ir yra tikslas, ta prasme, yra tikslas, kad ateitų žmonės, kad jie turėtų ratą, su kuriuo galėtų bendrauti, su kuriuo galėtų išgerti alaus po krepšinio, su kuriuo galėtų kažkur nueiti, kartu praleisti laiką, pagerti, galbūt ir intelektualiau pakalbėti, bet tikslas yra toks, pagrindinis. Tai nėra... trofėjų skinimas, plius minus. Kažkokie tie turnyrai, tai yra labiau
kad komanda turėtų kažkokį tikslą, kad galbūt nu, čia truputėlį pasitemkim, čia galbūt truputėlį aktyviau pabėgiokim, čia gal kažko išmokim. Tai yra labiau tam, bet pagrindinis tikslas yra turėti erdvę, kurioje žmonės galėtų jaustis atsipalaidavę. Tikrai labai įvairus kontingentas ir ne tik Marija Rosarija buvo neturėjusi kamuolio rankose. Aš manau, apie 50% gal tenai esančių dabar, tiesa, nežinau, kas lanko. Gal o nebuvo tada pasiūlymų, kad galbūt keisti sporto šaką, nežinau, gal pereiti prie futbolo ar ten, nežinau, šaškių? Kad kažkaip nėra entuziazmo, nes kai žaidi krepšinį užsikabliuoji, yra žmonių, kurie turi ten, sakėjim, geresnius skilsus ir jie gali kažkaip kažką parodyti, kažko pamokyti. Aišku, kai kurie žmonės įsigasta atėję, nes tokia intensyvoka, kad tai krepšinio aikštelė yra. Iš kitos pusės, galbūt ten kažkas ateina poros ieškoti, tai čia yra motivacija likti. Kažkam yra tai vienintelė erdvė, kur gali savim būti ir ten kažkaip labai neslėpti, čia kita motivacija. Ir tada tai, kad esi visiškas loseris, pasilieka ten kažkokioje penktoje, šeštoje vietoje ir kažkaip ten patruputėlį išbūni ir tas kamuolys jau normaliau tavo rankose laikosi. Apvalėja. Taip pat mes turim dar vieną klausimą iš savo Instagramo sekėjo Ignatrono. Tai kokie jūsų yra didžiausi iššūkiai? Pavyzdžiui, kaip susitvarkote su persirengimo kambarys, ar nėra diskriminacijos kažkokios? Yra vienas bendras persirengimo kambarys. Iššūkių tenai mažai. Taip pat viename iš kvietimų jūsų renginius buvo parašyta, kad savaitinės treniruotės tapo ne tik progą sportuoti, bet ir apjungti skirtingų pažiūrų žmonės. Tai ar ir jūsų komandoje išsiskiria kartais tos pažiūros, ar išsiskiria nuomonės tam tikrais klausimais? Sigita linksi. Tai kartais išsiskiria, juk apie daug aš nekam skirtingų sričių žmonės, skirtingas ideologijas. Išpažįsta vieni kairieji, kiti liberalai, kitos konservatorės. Jo, bet tai yra erdvė diskutuoti, tai būtų labai neįdomu, jeigu visos į vieną tašką šaudytume kaip į tą krepšinio lanką. Mhm. O kokiam temom dažniausiai išsiskiria nuomonė? Arba vyksta aršiausias diskusijas, nežinau. Negaliu dabar taip atsakyti iš karto, gal tu? Aš manau, kad galbūt tokia, jeigu jau taip į tą politinį lauką einam, tai turbūt yra klausimas apskritai vizijos bendruomenės, kokių tikslų siekiam ar ne, nes kai kurie žmonės galbūt įsivaizduoja, kad queer bendruomenė turėtų apskritai revoliuciją daryti, ar ne, tai yra kitoks gyvenimo būdas, kuris yra potencialiai ne heteronormatyvus, tai yra normas greunantis, tai yra antisisteminis gyvenimo būdas tam tikrą prasme. Kai kurie žmonės žiūri iš šitos perspektyvos, kai kurie žmonės labiau žiūri iš tokios labiau integracinės perspektyvos, kaip čia būtų galima į tas egzistuojančias struktūras įsilieti. Sakykime, santokos klausimas yra labai svarbus. Ir tie klausimai, tai čia yra tokie, sakykime, tarptautinio LGBT ar queer aktyvizmo klausimai, kurie visur tos, ar ne, tokios priešpriešos egzistuoja, nes žmonės tiesiog skirtingai tos pačius dalykus masto. Yra žmonių, kurie į bažnyčią vaikščia, ta prasme, kurie ateina žaisti krepšinio, vaikščiodami į bažnyčią. Ir čia jau yra toks, nu, tikrai akivaizdus priešpriešo konfliktas užprogramuotas, nes Lietuvos katalikų bažnyčioje mes nu, tikrai nematom jokių praktiškai tokių galimybių kažkaip oriai ar ne, būti queer žmogum ir būti tikinčiu, tai čia tikrai aštrios diskusijos kartais būna ir čia tikrai yra apie ką kalbėtis. Aš ir dabar norėčiau paprieštarauti, nes čia ne apie tikėjimą, daugiau apie tą bendruomenę, nes tikėti Dievą yra viena, bet kad nieko bendra mūsų bendruomenė negali turėti su mūsų bažnyčios bendruomenė, tai tikrai, nes tiesiog jeigu eitum atvirai tą bendruomenę, būtum atstumta. Tai va, šiaip jo, dar yra klausimų dėl viešumo, ar reikia eiti į praidą, ar nereikia, pavyzdžiui. Tai... Bet mažėja jau šitą. Mažėja ir ateina nauji žmonės, galbūt kažko dar neįsigilinę, daug kas yra iš nežinojimo arba kitokio žinojimo. Arba, pavyzdžiui,
slėpti ar neslėpti nuo tėvų. Kai kurios turi net bendrų vaikų, savo šeimą sukūrusio, pavyzdžiui, darbuose, šeimose niekas to nežino. Tai diskusijos kartais ir visai karštos būna, kaip kam atrodo apie tą viešumą. Čia gerai pastaba iš tikrųjų. Taigi po trumpos muzikinės pertraukėlės mes grįšime atgal į eterį ir pakalbėsime apie pašėlusius Gender Wrongs vakarėlius. Grįžtame į Start FM studiją, kurioje šiandien kalbame su Gender Wrongs komandos narėmis Jūrate Juškaite ir Sigita Mykolaityte. Taigi, šiek tiek pratesant temą prieš muzikinę pertrauką, dar norėčiau paklausti, kad Gender Wrongs pavadinimas sufleruoja, kad oponuojate primetamiems lyčių standartams, ar bandydamos paneigti moterų stereotipus nesustapatinate su lesbietėms primetamiems stereotipams? Taip, kad jos, tarkim, labai vyriškos, agresyvios, nežinau, mėgsta krepšinį ir alų gerti, tai... Taip, aš esu labai vyriška, aš esu labai agresyvi, man vienodai. Tu labai vyriška. Aš manau, kad Gender Wrongs apskritai pirmiausia kalba apie tai, kad lytis kaip tokios referuoja tai, kad yra konstruktai, ne, ir kad tie konstruktai, bent jau aš tai, bent tai yra tai, kaip aš suprantu šitą pavadinimą, kad tai yra konstruktai, kurie iš principo yra, na, žaidimas, ar ne, ir toksai žaidybiškas pavadinimas wrongs, ar ne, tai tos blogybės lyčių, ar ne, ta prasme, tokie kaip ir mažvaikiška galbūt šiek tiek, kaip ir tokie, nu, paugliška, bet kartu, ta prasme, nu, žiauriai yra būt smagu paugliška ir paugliškai tokia sukilti, ar ne, prieš dalykus, kurie apskritai tau doesn't make sense, ne? Ta prasme, aš pati nelabai tą, aš vartoju įvardį moteriškos lyties, bet man lyties konceptas apskritai atrodo gana sudėtingas, ta prasme, kad aš su juo nelabai tapatinus. Tai man tiesiog tai, ar čia būtų wrongs, ar čia būtų goods, man tiesą pasakys vienodai šviečia. Aš tai galiu lengvai apsibrėžti save kaip moterį, bet nenoriu tų primetamų man stereotipų, kaip aš turiu atrodyti, tai taip pat kaip ir kažkas įsivaizduoja lesbietę irgi galbūt kitaip, kaip ir tą pačią moterį, tai nežinau, į kokius tuos standartus reikėtų taikyti ar netaikyti, tai tiesiog ne, tai būna savim niekur netaikai, taikai į krepšį. Gender Wrongs yra už atvirus pokalbius ir drąsą būti savimi ne tik privačioje erdvėje, bet ir šokių ir krepšinio aikštelėje. Tai dabar pakalbėsim apie tą šokių aikštelės dalį ir apskritai, ar pastebite daugiau laisvumo iš žmonių, kad kalbėti apie tai, dalyvauti po tokiuose jūsų vakarėliuose? Pastebėm daugiau laisvumo, kalbėti irgi, bet dalyvauti vakarėliuose, tai dar labiau, nes tenai kalbėti beveik nereikia, jeigu nenori kalbėti. Užtenka ateiti šokti, tai erdvė labai, manau, nebloga ir susipažinti, ir laisvai jaustis, nesusilaukiant visokių žvilgsnių, nors manau, kad čia Vilniuje ir taip jau visai neblogai gyvenam. Atvažiuoju ir iš kitų miestų. Žmonių laukia tų mūsų vakarėlių, tai kol yra paklausa, tai ir nenusvyra tos rankos. Kartais šiek tiek jau sunku būna, bet tada, nu, supranti, kad gal ir mums pačioms reikia, ir visiems reikia, ir kaip čia dabar nustosi, niekas neperima iš jaunesnių, tai ir toliau darom. Ar šiuose vakarėliuose apsilanka daug ne-LGBT bendruomeniai priklausančių žmonių? Nu, nestovim, nežiūrim. Sąlyginai, tas daug apsilanko, nedaug, manau, procentaliai nedaug tai būtų. Bet, žinai,
stebint Facebook'o srautą, ar ne, kas ten žmonių ateina, kas ten komentuoja, kokie žmonės lankosi, tai man atrodo, kad galim kalbėti apie kokią solidų trečdalį, bent jau followerių, tai tikrai tai yra žmonės, kuriems LGBT kultūra, queer kultūra yra įdomi, kaip tokia, kuriems patinka trešinė muzika, kuriems patinka blizgučiai, kuriems patinka nueiti vakarėlį, kuriame iš principo nėra standartinių taisyklių skyrus, ar ne, kad tu nelieti kito žmogaus kūno, kad tu, na, gerbi kitą žmogų, kad tu atsiklausi kito žmogaus. Tai įskyrus tas tokias, na, labai esminės taisyklės, kurios yra apie kito žmogaus kūno autonomiją, tai tu ateini į vakarėlį, kur ten kartais gali pamatyti Edviną Grin besiraitantį ant grindų savo apteškėse. Akivaizdu, nebuvai paskutiniam vakarėlį. Edvinas Grin buvo labai kultūringas, su paltuku ir niekur nesivoliojo. Taip, bet ten buvo performanso dalis. Aš atsimenu, kad būdavo tokių vakarėlį, kur ten, sakykim, galbūt ir komandos narės mėgdavo, sakykim, galbūt tam tikras ribas išbandyti, ar ne. Gal dabar truputėlį su konservatyvėjom ir aprimom. Bet žmonės laisvai jaučiasi, jie, ta prasme, ateina, jie nesijaučia, kad jie turi būti kažkaip įsipareigoję. Aš tik žinau, kad iš paskutinio vakarėlio ten keletas buvo užėjusių žmonių, tai sakė, kad jie išėjo pydarai prakeikti, ta prasme, ne ten pataikė. Bet, aš to nežinau. Bet normalu, ta prasme, smagu, kad jie išeina, ar ne, kad ne mes išeinam, ir kad mes turim savo erdvę, kurioje galim būti laisvai. Ir aš kiek skaičiau, kad stengiatės vis skirtingose vietose organizuoti vakarėlius vien dėl to, kad tiesiog atvirinti tą visą kultūrą. Ar taip? Ir taip, ir ne tik. Toks konceptas kažkaip nuo pradžių prasidėjo nesiangažuoti su vienu kažkokiu baru, nes irgi kažkaip ir neši pelna jam, ir čia ir politika tam tikra. Ir jo, ir daugiau tų vietų atverti, prijaukinti, kad tai nebetrodytų vien tik kažkoks baras, kad jis bet kada gali virsti ir kitu. Tai iš tikrųjų, jeigu ką, galit pasiūlyti mums barų, nes jau, kai reikia organizuoti, mes brainstorminam ir pritrūkstam, jau porą kartų teko grįžti į buvusias vietas. Tai, bet svarbu tikriausiai paminėti, kad vakarėliai yra skirti ne vien pasilinksminti ir labai dažnai tai tampa vos ne kaip tam tikros aktyvizmo akcijos, tai Gender Wrongs yra organizavus ir vakarėlį lytinio švietimo temai. Tai kodėl jūsų nuomonė tas lytinis švietimas yra svarbus ir ypač LGBT jaunuoliams? Tai čia buvo kelintais metais, kokiais 2016. Taip, nes čia yra šalia ir švietimo ir mokslo ministerija, ir buvo protestus darę. Ir tuo metu buvo labai stipriai iškilus šita problema, nes aš dirbu Lietuvos žmogaus teisių centre ir į centrą, na, sakykim taip, nutekėjo informacija iš darbo grupės, kurioje buvo rengiama švietimo lytinio ugdymo programa. Ir ten buvo tokių labai keistų dalykų toje lytinio ugdymo programoje, kurie buvo akivaizdžiai atnešti katalikų bažnyčios į tą programą. Ir mes tada per vakarėlį sugalvojom, kad visiems dalinsim prezervatyvus ateinantiems į vakarėlį. Ir man atrodo, ant to prezervatyvo taip pat galima buvo užrašyti kažkokį linkėjimą švietimo mokslo ministerijai. Ir mes tada juos tas visus prezervatyvus įsiuntėm ministerijai. Primenant, kad prezervatyvas arba, na, apsisaugojimo priemonė, nes ten buvo, man atrodo, toj programoje rašyta, kad vengti kalbėti apie kitas galimybės apsisaugoti nuo pastojimo, išskyrus susilaikymą arba skaistybę iki santokos. Tai toks buvo tarsi priminimas, ta prasme, kad, hei, žmonės žino 21 amžius, prezervatyvai yra egzistuoja. Ir LGBT bendruomenė, aišku, tas lytinis ugdymas, mes labai dažnai taip susikoncentruojam, ar ne, ten prezervatyvai, apsauga nuo lytiškai plintančių lygų ir infekcijų, bet tai yra taip pat ir ugdymas, ar ne, tai yra ugdymas, aiškinimas apie seksualumą, apie prisiršimą, apie tokius dalykus, kurie yra labai aktualūs ir LGBT bendruomeniai, bandant normalizuotis, bandant suvokti tai, kad tu esi 14, įsimylėjai merginą, ir kad tai nieko blogo. Tiesiog, taip yra, kad yra tokių žmonių. Ir man atrodo, kad šita problema yra ypatingai aktuali dabar Lietuvoje. Nes, sakykime, mano laikais ten prieš
20 metų. Tai niekas apie tai nekalbėjo, ar niekas nežinojo. Mes jautėm didžiulį tokį badą visišką žinių ir informacijos. Dabar, kadangi viešoje erdvėje yra apie tai daug kalbama, tai iš to, kiek mes bendravom su mokiniais, tai atrodo, kad iš tikrųjų ir patyčių problema iškilo gerokai stipriau, nes visi staiga sužinojo. Ir tyrimas vienas buvo padarytas, kuris rodo, kad žodis pydaras yra pats labiausiai paplitęs, bandant įžeisti ar ne, arba įskaudinti bendrą klasį, nesvarbu, ar referuojama iš tikrųjų LGBT bendruomenės narį ar ne. Vadinasi, ta problema staigiai išviešėjo, ar mes švietimo sistema iki šiol neypatingai su šito reikalu tvarkos idėja. Tai yra didžiulė problema. Jūs taip pat esat organizavę daug labdaringų vakarėlių, tai gal galėtumėte šiek tiek papasakoti, kokių būtent ir dar kokius ketinat organizuoti ateity. Tikra tiesa, tai pačioje pradžioje rinkom aukas, pinigėlius, krepšinio komandai, kad galėtumėm nusipirkti savo aprangą ir šiek tiek padengti, kas negali salės namus ar neišlaidų. Ir kad išvažiuotumėm į turnyrą. Tai išvažiavom į tą turnyrą, surinkom dar papildomai pinigėlių, padarėm kitą turnyrą ir galų gale reikėjo, taip jau sutapo, kad SAFO festivalio organizatorės ir Gender Wrongs organizatorės labai persidengė ir konkrečiai aš ėmiausi daryti SAFO festivalį ir inicijavau gražinti į publikai, bendruomeniai. Tai pradėjome, nusprendėme, kad reikia pradėti rinkti aukas SAFO festivalį, ką sėkmingai padarėme ir iki šiol sėkmingai ir tikiuosi dar sėkmingiau darysim. Tai taip pat, kaip ir minėjau, kad yra tos aktyvizmo akcijos ir dar rengiate ir ne vieną kartą vasario 17 dienos, tą emancipacijos dienai vakarelius, taip pat jūsų komandoje žaidžia Gabrielė Labanauskaitė, kuri kartu su Vidu Boreikiu pastatė pjesę Žalgirės. Tai panašu, kad feminizmo idėjos yra nesvetimos jūsų komandoje, tai kaip matote, kaip ta LGBT ir feminizmo temos susijusios? Ir ar būna, kad atsiranda kažkokių prieštaravimų? Aš manau, kad feminizmas yra savaime, tiksliau, be feminizmo nebūtų LGBT, be LGBT aktyvizmo nebūtų ir feminizmo, nes feminizmas, iš esmės, kaip ir LGBT aktyvizmas, kvestionuoja, ar ne, tą egzistuojančią santvarką, lyčių rolės, kalba apie heteronormatyvios šeimos, čia akademija prasideda, heteronormatyvumo neigiamą įtaką žmonėms, žmonių gyvenimams, taip kaip jie, kokius modelius jie gali rinktis, taip kaip jie gali matyti gyvenimą, ar ne. Ir tas, na, patriarchato kvestionavimas kaip toks iš LGBT bendruomenės pusės siūlant kitokius gyvenimo modelius, kitokius vyriškumus, kitokius moteriškumus savaime, tai jau savaime yra feminizmas. Ta prasme, žmogus gali būti sąmoningai to kažkaip nesupratęs, neidentifikavęs, sakyti, kad feminizmas is bullshit, ne, bet iš principo tu savo gyvenimu liudyji tai, kad normos nėra tau priimtinos. Ir kad patriarchalinė sistema, kurioje vyras turėtų būti tavo savininkas tam tikrų lygijų, ne, Lietuvoje galbūt yra ten, sakykime, vienos problemos, Saudo Arabijoje kitos, bet Lietuvoje vis dėlto yra irgi labai daug problemų. Tai tu savo gyvenimu liudyji, kad patriarchatas tau nėra tinkamas, kad tau tinka gyventi su kita moterim arba žmogumi, kuris, sakykime, biologiškai ar ne, galbūt yra moteris, bet nežinau, ten apie identifikacijas vėl kitas klausimas yra. Arba jeigu tu esi vyras ir gyveni su kitu vyru, vėlgi tu liudyji, kad reprodukcija, kad giminės pratesimas ir turto perdavimas kitam palikuoniui, tavo nėra gyvenimo prioritetas. Tu manai, kad, na, kiti gyvenimo būdai yra tau svarbesni ir kad tai, kas tu esi, tau yra svarbiau negu visuomenės normų atitikimas. Tai man atrodo, kad čia tiesiog neįmanoma. Tai yra tiesiog du tokie, krepšinio terminais kalbant, viena krepšinio kamulio pusė ir kita krepšinio kamulio pusė. Tokia išradinėjų
kvailus, visiškai kvailokus palyginimus. Bet. Visiškai sunku su tuo, ką pasakai, bet visai lygybė ženklo tarp feminizmo ir LGBT bendruomenės nedėčiau, todėl kad yra bendruomenėje taip pat žmonių, kurie nors ir gyvena arba draugauja su tos pačios lyties žmonėmis, tačiau gyvena labai heteronormatyvius, stereotipinius gyvenimus ir kažkaip yra pasiskirsti tomis rolėmis ir galios santykis egzistuoja. Tai va, jo, ne visiškai, bet aišku, viskas persidengia, jeigu jau esi daugiau mažiau kovotoja LGBT bendruomenės klausimais, tai tikriausiai esi iš vis žmogaus teisių aktyvisti ir tau bent jau rūpi, jeigu ir nelabai aktyviai, tai pasyviai ir tai neatsiejama nuo feminizmo. Po muzikinės pertraukos daugiau pakalbėsime apie gender wrongs ateitį. Grįžtame į Start FM studiją, prie mikrofono esu aš Ernesta ir mano kolegė Ada. Ir šiandien mūsų studijoje svečiuojasi Gender Wrong komandos narės Juratė ir Sigita. Taip pat noriu priminti, kad jeigu norite pirmieji išgirsti mūsų laidos įrašus, galite paremti mūsų Patreon paskyroje. Tai prieš pertrauką kalbėjom apie jūsų vakarėlius ir vienas paskutinių jūsų tokių, galėčiau sakyti, grandiozinių vakarėlių buvo jūsų 10 metų gimtadienis, kurį neseniai atšvenčiate. Tai kokią įsivaizduojate gender wrongs ateitį, nes dabar taip visai simboliškai pasibaigė 10-metis, kokių planų esat savo išsikėlusios? Sunku pasakyti, daugiau gyvenam tikriausiai šią dieną, bet ne, apie sekantį vakarėlį mes žinom, ne? Nežinom iki galo. Maniau, kad žinom. Gal sužinosime tada emancipacijos dienos proga, tai planų yra, pažiūrėsim, ar užteks ir energijos. Tai vat, toks tas ateities įsivaizdavimas. Kiekvieną kartą kažkas sako, jau reikia, tai tas, kas tai pasakė, tikriausiai ir neša atsakomybę didžiausią organizavimo, tai va, reikia prieš sakant, jau darom, gerai pagalvoti, ar turėsi tam laiko ir energijos, bet va, vis kažkas atsiranda, tai nežinau, manau, ir tikiuosi, kad dar bus, bet klausykit, ateikit ir darykit. O kaip manote, ar po 10 metų Lietuvoje vis dar reikės organizuoti queer vakarėlius? Aš manau, kad tikrai reikės. Dar apie tą ateitį, kalbant apie krepšinio komandą, kalbant, tai dabar organizuojamės ir galbūt išvažiuosim vasarą į Düsseldorfą, nes ten bus kažkokios gay games ar kažkas tokio, nebeatsimenu, bet galvojam, kad manau, kad 10 žmonių gal tikrai susiorganizuos ir nuvažiuosim ir čia toks irgi toks mobilizavimosi momentas, kai žaidi, o kamgi vis dėlto tu žaidi. Tai vasarą galvoju, kad čia bus tokia geras paėjimas į priekį ir pagalvojamas ir toks susimobilizavimas kažką padaryti kartu. O kalbant apie tokią tolimesnę ateitį, tai žvelgiant į kitas šalis, ar ne, kur LGBT judėjimas siekia, sakykime, 70-metį Jungtinės valstijos, Amerikos. Tai šitų barų, šitų vakarėlių, šitos temos egzistavimas, prasme, jis neišnyko. Nu, gerai, 2013 metais Jungtinėse valstijose federalinių lygmenį teisintos tos pačios lyties santokos. Okei, ateina Trumpas ir ką. Ir viskas sugaitina. Jo, ir ta prasme įveda diskriminacinius draudimus, ar ne, kariuomeniai, translyčiams, asmenims, tarnaujantiems ir visa kita. Tai ta kultūrinė diskriminacija, kuri egzistuoja, kultūrinis tas kitoniškumas, kad jūs esat ne mes, jūs esat kiti, jis švelnėja, bet jis iš principo
laikose, ne, sakykime, moterų judėjimas 19 amžiaus pabaiga, 20 amžiaus pradžia prasidėjo. Ir mes šiandien 2020 metais kalbam apie tai, kad moteris Lietuvoje lyginant su vyrais ten dirba vieną mėnesį nemokamai, nes tas atotrukis atlyginimų yra 14%. 100 metų. Lietuva viena pirmųjų valstybių apskritai suteikusi moterims teisę balsuoti. Tai vyko 18 metais. 100 metų. Turim tokią situaciją. Tai manau, kad jauniesiems aktyvistams, kurie dabar tikiuosi klausosi šitos radio laidos, noriu pasakyti, kad tikrai bus ką veikti, tikrai ateikit, prisijunkit, organizuokit ir neprašausit, nes čia tokia ilga laikė karjera bus. Super. Dar grįžtant prie krepšinio komandos temos, apskritai pasaulyje yra labai mažai atsiskleidusių profesionalių sportininkų Lietuvoje, nežinau apskritai, ar jie egzistuoja, tai ką dėl to daryti ir kaip tą spręsti? Labai teisingai pasakyta, man kyla pyktis iš tikrųjų dėl to, kad neatsiskleidžia dėl baimų, aišku, kad turės labai daug įtakos tiek treniruotėms ir gal bus užkirstas kažkoks kelias siekti rezultatų arba dar aukštesniuose lygmeniuose būnant homoseksualiu žmogum, galbūt Lietuva taip nebemylės tokio mūsų mylimų žmonių sportininkų, tai geriau nesakyti ir galbūt tenai kažkoks keistas auklėjimas, kurį sunku paskui peržengti. Aš nežinau, kaip taip susiformavo srityje, kurioje daugiausia, turbūt iš visų, gal menininkai dar yra homoseksualių žmonių atsiskleidusių ir labai mažai. Tai paradoksalu ir liūdna. O ką daryti? Ką daryti yra tokia? Iš kur man žinot. Šiaip, kaip tik googlinau, nes aš jos pavardę vis pamirštu, Megan Rapinoe yra amerikiečių jav futbolo ar ne žvaigždė, kuri gyvena su partneriai ir kuri yra dabar, nežinau, ar jūs žiūrit, yra L-Word Generation Q pasirodęs serialas ir jame irgi pasirodo, tai čia tiesiog referencijai, ką galima dabar pažiūrėti, nes čia toks legendinis serialas, kuris atgyjo ir aš labai laukiu kiekvieną sekmanį jį pamatyti. Tai, aš pradėjau žiūrėti, kuri ten. Ne, tai jį tiesiog Alice Show pasirodė trumpai ir atėjo kaip dalyvė. Nu, mes va dabar esam, įsivaizduok, ir atėjo į show. Ir tai yra viena iš žaidėjų, kuri labai atvirai kalba apie tai, kas tokia yra. Kalba apie futbolą, kalba apie sportą. Ji turėjo didelį susikirtimą Twitter'yje su Trumpu ir kai jos ir Trumpas ją buvo, man atrodo, išvadinęs niekinę žaidėją ar kažkas tai tokio. Ta prasme, kur jungtinių valstybių prezidentas atsakinėjo kažką futbolo žaidėją, ne? Ta prasme, pakankamai įspūdinga. Ir tada jos laimėjo pasaulio čempionatą ir tapo tokiam didelėm, galima sakyti, žvaigždėm. Ir mes pradėjom apskritai diskutuoti apie moterų futbolą ir apskritai, kad yra didžiulis atlyginimo atotrukis vėlgi. Tai yra viena iš sričių, kur tarp vyrų ir moterų egzistuoja didžiulis atotrukis. Ir šitą temą, na, homoseksuali moteris padarė tam tikrų, sakyčiau, netgi labai rimtų leidinių agendų, ar ne, ta prasme, įdėjo į antraštę, ne, šitą temą. Pirma, homoseksualus sportininkai apskritai, antra, moterų padėtis sporte. Tai aš labai tikiuosi, kad tokių kaip Megan daugės ir kad mes turėsim ir lietuviškųjų pavyzdžių, nes Lietuvoj tikrai yra kam atsiskleisti ir tikrai yra kam pasipasakoti ir man atrodo, kad mes nebeilgai lauksim to. Aha, jūs išduosim. Ir man atrodo, kad Lietuvos visuomenė bus lengvai nustebus. Būtų, tikrai. Tai LGBT tema iš tikrųjų yra tokia neišsemiama ir atrodo labai daug visokių aspektų, kurias galima aptarti, bet pačiai pabaigai gal dar turit kažkokių palinkėjimų ar dalykų, ką norėtumėt pasakyti mūsų klausytojams? Aš gal palinkėsiu, Siga irgi būtinai palinkės, galvok palinkėjimą, čia yra labai svarbi dalis. Tai aš noriu palinkėti, kad žmonių asmeniniai gyvenimai taip pat klostytusi, kad žmonės atrastų jėgų ir atrastų žmonių, kurie galėtų jiems padėti, kurie galėtų jos paremti, kurie galėtų jiems pasakyti, kad su jais yra viskas tvarkoj.
kad su visuomenė nėra viskas tvarkoj. Ir kad tokių žmonių daugėtų mūsų visuomeniai, kad mes transformuotumėmės ir patys būtumėm tos transformacijos dalimi, kad nepraleistumėm tos progos savo pavyzdžių, savimi keisti aplinkinius ir nebijoti to, būti tos transformacijos dalimi. Tai aš labai linkiu visiems, ypač jauniems klausytojams, ypač tie, kurie yra mokykloje, rasti tokius žmonės, arba jeigu jų nėra aplinkui, tai tikėti savim, kad viskas bus gerai. Aš taip palinkėsiu Genderongs komandai ir kaip beveik jau organizacijai, kolektyvui, vakarėliams gyvuoti dar labai ilgai, o kad taip ir būtų, tai reikia jūsų pagalbos ir šviežio kraujo, ir naujų iniciatyvų, tai labai noriu pakviesti visus, visas jaunesnes prisidėti prie organizacijų ir taip toliau ir panašiai ir gyvensim ilgai ir gražiai. O jeigu dar kalbant apie asmeninę prizmę, tokia jau labai asmeninė prizmė, tai aš labai noriu pakviesti žmonės man irgi padėti, nes šiuo metu turiu priglaudusi katiną ir... Nu, nėra kur jo dėti, nes šuo labai pyksta, kitas katinas irgi labai pyksta. Ir asmeniškai šita situacija yra gana sudėtinga. Tai tikrai labai, jeigu kam nors reikia katino, jis bus LGBT draugiškiausias, geriausių manierų, prašau, kreipkitės, atiduosiu. Padėkim Jūratai, taip. Tai ačiū jums labai, tikrai labai džiaugiamės turėjusios galimybę su jumis pakalbėti. Tai čia buvo universiteto LGBT plus grupės laida, aš ne prieš juos, bet dėkojame, kad klausėtės. Jei norite sužinoti daugiau naujienų apie LGBT bendruomenę, galite sekti mūsų straipsnius svetainėje www.arkus.universiteto.lgbt. Taip pat mūsų Instagramo paskyroje universiteto_LGBT bei Facebooko paskyroje universiteto LGBT plus grupė. Jeigu norite sulaukti daugiau naujų projektų iš mūsų, paremkite Patreon platformoje universiteto LGBT plus grupė. O dabar atsisveikiname iki kito karto. Iki kitų Jenny Wrongs vakarėlių. Iki.